Treasure Quest, Dungeon Quest, Treasure Quest, Dungeon Quest, Treasure Quest. What? Nuo pavadinimo skiriasi kiekvienas žodis. Nu gerai, pažiūrim, kas čia gero. Sveikas, jeigu žaidi Robloxą, būtinai prisijung prie mano grupės pavadinimo Tortasas Show grupėje, kartais bus dalinami Robuxai grupės nariams. Taip pat grupėje yra keli mašinėliai, kurios nešioja net pats Tortasas. Taigi nepagailėk ir prisijung. Grupės nuoroda yra pra. Iš karto į žaidimą mes matome save. Gerai, kad čia netima mūsų to avataro originalaus, nes per Dungeon Quest tai atima, ten duodo atskirą ir viskas yra atskirai. Okay, taigi pasakysiu plačiau, aš šiaip šitą žaidimą žaidžiau prieš kelis metus ir daugiau kažkaip ir nebesijungiau. Manos vieną dieną pažaidžiau, man visai patiko, kažkaip pamiršau apie šitą žaidimą kažkodėl. Ir šiandien sugalvojau tiesiog įsijungti, jis buvo prie mano favorite žaidimo ir tiesiog galvoju, kodėl man vėl jo neįsijungus ir pažiūrėt, kas čia atsinaujino ir kas yra gero. Aš turiu tik tai 30 levelį, paskeliu šiandien gal 3-4 levelius, ne tiek ir daug, bet vis tiek čia yra keli leveliai. Nedaug ir kas atsinaujino per tuos kelis metus, kai nežaidžiau šitą gėjimą, yra dėl rewardas, kurį jau šiandien pasėmiau. Iš tikrųjų, kas dar nematė mano video Dungeon Quest ir kas nežino, kas yra Dungeon Quest, čia nėra toksai labai panašus žaidimas iš šito. Aš šiandien labai daug aiškinsiu apie ką šitas yra žaidimas, nes labai panašus. Jo, čia tiesiog kaip ir kopija Dungeon Quest pasakyčiau. Atrodo viskas daugiau spalvų kažkaip ir labiau friendly, tai mažesnio amžiaus žmonėms patiktų labiau šitas žaidimas. Bet jo, ką matau, čia yra upgrade, čia yra sell, čia yra dar plus keli dalykai, kurių nėra Dungeon Quest'e, pavyzdžiui, čia yra questai, kurių nėra tenai, čia yra crafting, kur gali crafting kažką, aš dar nelabai žinau apie šitą dalyką, bet reikės pasidomėti paskui. Yra shopas, kur gali pirkti itemus, nutuot, pavyzdžiui, pigiausius kepurės, helmetus, čia yra 3 skirtingi rewardai. Šitą ruletę tu gauni kas 12 valandų, tiesiog gali sukti ir gauti kažką, aš jau šiandien sukau. Čia yra toksai daily rewardas, kur gali gauti kiekvieną valandą. Tai dabar aš nepasiemu dar, tai pažiūrim ir mes gavom kažkokį cactus helmet. Ir ten dar buvo prieš tai, kai iš kartas vanu buvo daily rewardas, kur tenai pasiemi kas 24 valandas. Nu toks pat yra per Dungeon Quest. Tai jo, čia yra žiauriai panašiai, čia tiesiog paspaudi play, gali jointi kitų tos dungeonus ir gali sukurti savo. Žiūrėk, kiek čia daug yra dungeonų, per Dungeon Quest moros nėra tik daug dungeonų. Jo, čia sukūrė belie kiek daug per tą laiką, anksčiau atsimno moros buvo Candyland didžiausia, dabar belie kiek prikūrė. Tai aš turiu tik tai Sacred Stands paskeliu šiandien šitos dungeonus. Šokam į pirmą gėjimą. Jei aš jau manros bandžiau žaisti šitą mapą, bet jo tiesiog atsiponi, yra kaip ir skau daugiau spalvų, ne tai kaip ir Dungeon Quest, ten yra labiau ten tamsus žaidimas toksai. Na, aišku, ne visi mapai tamsus, bet tiesiog, nu tikiuosi supranta, ten taip mažiau saturation yra, kas nežino, tai išsiškina mažiau spalvų. Žodžiu, tiesiog spaudžiam start, iškart pradeda ir čia iškart atsiranda tokie mobai, va čia yra mobai vadinas, nu per Dungeon Quest tai vadinas, aš nežinau. Ir aš turiu vieną galią, iš tikrųjų nežinau, iš kur aš tą galią gavau, man čia nuo tavo levelio priklauso, kokią tu galią turi. Tai va, aš tiesiog galiu realiai išvanšotinti iš vienos galios visus šitos žmonės. Čia dar būna tokie mini bosai, būna beveik prie kiekvienos grupelės, nu prie kiekvienos didesnės grupelės būna tas bosas mini. Va čia būna daug tokių labai mini bosų ir būna vienas pastinis didelis bosas pačiam gale. Maruošė, nuo kokio didesnio maudo pasirinkė, to mažiau kartų gali atsirasti atgal. Jo, ir ten kuo didesnį maudą gali pasirinkti, ten turi būti didesnio levelio, aš dabar esu 30, todėl lengviausia pasirinkau maudą. O, kiek aš čia susirinkau žmonių vienas savo, net palagino biški. Šie čiveliai legit įstrigo, bandė pasivyti mane ir strigo, aš tiesiog užlipsiu ant šitų kopečių ir jis nuknysiu jos abu tokiuosi, jo. Okay, taigi čia apačioje rašo tau gyvybės ir realiai tu gali pasigydyti, kai tau išmeta kartais, kai tu nuždai tuos mobas, tau kartais išmeta tiesiog pasihylint kažką. O ne, kas čia per mini boss eina savo pirmą kartą, matau kažkoks gydys mane sučiupo biški. O nuždžiau, labai paprastai realiai iš dviejų atakų. Va, kai matai tarp šitų žmonių yra toksai pasigydyti dalykas, tu tiesiog ant jo užėjini ir tu iškart pagydo. Kas čia buvo seniai, what? Einu savo sprogo, tiesiog visas mapas man per visą ekraną buvo baltas kažkas. Maruošė šitas šivelis padarė tai. Fuu, einu savo. Ok, va, nužiūrėjau visus grupelės ir dabar yra pasitinis bosas. Čia yra Cursed Mummy, tai tiesiog mumija tokia. Kurs, realiai žiūrėjau ir kai tai atrodo. Ir aš kadangi esu realiai warrior, čia irgi yra major warrior, paladam, mes dabar nueisime į mano tuos dalykus. Žiūrėk, aš turiu, pavyzdžiui, mano pikeksas yra šitas, ir čia yra strength, mano atsireiškia kaip warrior, physical power panašiai. Pavyzdžiui, aš pasimsiu kitą pikeksą, čia rašo magic, tai čia yra magic pikeksas. Nu tai jo, taip pat tiesiog major arba warrior, kaip ir per Dungeon Quest, aš esu warrior, jau nuo pat, kai pradėjau žaisti su warrior. Fu, man įskraidino, kas čia eina, savo man reikia gal jos geriau dodžinti. Ne, nu, neįmanoma įdonį, aš nesuprantu, aš gal atsitrauksiu nuo šito boso. Kas čia vyksta? Man tiesiog kankina su tais dalykais, o padožinau vieną. Eina savo, jis toks lietas, bet leidžia tos, kurie beveik kiekvieną kartą pataiko. Ir kaip aš dabar turėčiau jį su savo pikeksu taškyti, jeigu jis mane tiesiog išskraidina kas
2 sekundės. Nu, žodžiu, manau labai apsimoka su pikaksu šratai čia varyti. Let's go, visit. Gavom kažkokį love note, kažkiek šis yra, pažiūrėjau. O mes gavome magic vipona, nu nežinau. Jo, kai vyti dungeon'o, tiesiog eini čia, eini tiesiai, tiesiog biškai nerodo kur eit, arba rodo, nežinau, kai iškart pradeda game'o neatsimina. Kai eini čia būna pilna chest, jie man rodo duoda coins'o, aš turiu 265,000 coins'o, gan daug paskaičiau. Jo, tiesiog eini čia, pasiėmė iš tos chest'os visus, ir tiesiog eini iš to baltą ir tau tiesiog nuteleportuoji į tą pagrindinį lobby. Nu va, va toks ir game'as, manau gal parodysiu kitus mapas biški. Ai, dar reikia kažką pasėlinti iš mano bepeko, nes rodė, kad jau pilnas yra. Tai čia turiu kelis dalykus, turiu, nežinau, reikia pasirinkti, ko man nereikia. Žodžiu, manau pasirinkau kažkiek čia dalykų. Tik spaudžiu sell ir jo, man tiesiog davė tos coins'us. Ok, tiesiog manau šokame į kitą game'ą, nežinau kokį mapą. Gal Coral Kingdom, manau, bus įdomiau. Aš nevarysiu impossible, nes namoros tik vieną gyvybę turi. Tai aš gal suvarysiu kokį hard, nežinau kiek čia gyvybį duoda. Ok, varom į hard šitą mapą. Ok, o čia bus toksai kaip ir vandens map. Vot kaip aš įstrigau į šitą smėlį. Vot, aš šiaip į smėlį strigęs negalėčiau taip lengvai vaikščiu tiesiog, nu gerai. Jo, iš tikrųjų jie dabar turi daugiau gyvybių nei žodžiau prieš tai. Ir tik dvi gyvybės turėsiu. Nu, prie tą raundą aš nemiriau nei vieną kartą. Tai tikiuosi man čia mes normaliai healu. Ir galėsiu normaliai įveikti šitą dungeoną. Nepaskaičiau, kad man šitas game'as labiau patinka už Dungeon Quest, bet tikrai not bad game'as, not bad. Jo, realiai dabar vidurį game'ų sumaniau, pagalvojau, pažiūrėsiu visus itemus, manau man geriau gal būtų buvimas mage, nes dabar žiūrėk, aš tiesiog, aš turiu šitą, mage, čia yra manos legendary dalykas, nes manos šitam game'e raudonas yra legendary, 368, o aš warrior neturiu jokio tokio helmeto. Ai, realiai, va, pavyzdžiui, šitas čia yra galė, kažkokia tsunami, ai, aš gau galę nuo levelio kažkaip priklauso, nu va, ir kažkokių naujų dalykų dabar išmokau per video. Ai, čia, pavyzdžiui, irgi yra galė, aš gau čia kažkoks pikeksas. Okay, dabar daugiau dalykų suprantu. Ai, palauk, kiekvienas pikeksas turi atskirą galę kažkaip. Nežinau, žodžiu. Aš dabar tipo tapau kažkokį mage. Tai, okay, pabandau būti mage, pasikeičiau savo spelą kažkaip su pikeksu. O kodėl aš einu atgal? Dump. Pažiūrim, kiek mes darysime damage'o, kaip pasiėm vieną ataką ir mes darome, tik 238 damage'o. Bet cooldown'as yra labai greitas ir aš negaliu tiesiog taip kaip su to prieitų savo ginklų taškyti juos su pikeksu. Okay, nežinau, gal man warrior labiau kažkaip apsimokėtų būti, nes aš su warrior ir su pikeksu labai greit darau damage'o iš arti. Jis mane pastebėjo vėl, o seni, nelabai gerai, aš turiu greit šitą bossą nuknisti, kad jis manęs nepaimtų ir nenužudytų seni. Please, ei, gerai nužudžiau. Jo, čia pavyzdžiui, nusipirkęs va šitą antrą, tu gali už 900 robuxų turėti antrą galę kaip ir. Dvi galės, kaip ir Dungeon Quest nemokamai turi dvi galės. Čia reikia mokėti 10 eurų karočių. Iš tikrųjų, man warrior labiau patinka, nes tai gali dar daugiau dalykų daryti, tiesiog gali savo pigiausius taškyti ir dar turi spell atskirą. Vis tiek dar nebuvau už tam game'e mage. Kas čia pirminį dalykas atbėgo, what the heck? Seni, kas čia per mažas dalykas, what aš bijau įmušti. Gal netyčia koks vaikas bus, žodžiu. Seni, iš kur šitie vaikai atsiranda, what aš nenoriu mušti vaikų, aš netyčia nužudžiau vaikus, o ne seni. Kodėl aš žudau vaikus, nesuprantu, kas man yra. Iki kokio aš lygą nusiradinau, seni. Opa, bosas, what kas čia per bosas kažkoks keimaras, kapitonas kažkoks. Kaip pasikeičiau warrior, uždėjau warrior dalykus. Pažiūrim, kiek mes dabar damage darom. Eik, tu žymiai daugiau damage, žymiai daugiau, man labiau apsimoka dabar būti warrior. Okay, jis nužudžiau. Gavome fish spear, kas čia per dalykas. Nežinau iš tikrųjų, kas čia yra, bet jo. Realiai jo, manau čia ir baigsim šito video. Aprodžiu šito game'o, suvarėm du skirtingus mapas. Jeigu norite daugiau šito žaidimo video, būtinai paspausti like subą, jeigu jūs irgi norite pažiūrėti šito žaidimą, linkas bus aprašyme. Vadinasi Treasure Quest, spausite like ir subscribe, joinkite mano Discord serverį, linkas yra aprašyme. Funkite mane TikTok'e, linkas irgi yra aprašyme. Ir sutiksime kitame video. Iki. So baby, I'ma tell you what, I ain't play no games, don't waste my time. I got a bad bitch sitting on racks, that's sitting on bags, that's sitting on me. So tell me why I do these things for you. So tell me why. So tell me why. Now I say bye, bye, bye. I ain't sitting for these hoes. I'll tell you bye.